Aišku, pirmiausia, labai tikrai noriu pasidžiaugti su pergale visų pirma ir antras dalykas pasidžiaugti su tokiu kiekiu ir galiu. Turbūt, nežinau, greičiausiai šiemet dar tiek nebuvo, tai reiškia, turbūt einam gerą linkmę ir padėkoti tikrai visiems, kurie atėjo ir smagu, kad davėm kovą ir finale pasiekėm pergalę, tai yra labai smagu. Jūsų kolega Virginijus Šeškus, čia tik ką buvęs, stebėjosi pusiau jokais, pusiau rimtai, kad tiek ilgai Klaipėdos Neptūnui užtruko nulaužti rungtynes ir perimti iniciatyvą. Kas galbūt iš Jonavos žaidimo krito į akį, ar nustebino, ar kas padarė gyvenimą sunkesnį? Čia turbūt, žinai, reikia vėl grįžti prie Virginijos pačio Šeškus, kuris tai paminėjo. Tai treneris, su kuriuo aš, kurie turbūt ne vienai komandai yra, nėra lengva žaisti. Jeigu leidžiam jiems žaisti jų žaidimą, tai mes turbūt ką norėjom, to nepadarėm, galbūt norėjom turbūt daugiau greičiau truputėlį žaisti ir turėti tokių lengvesnių tų pigių taškų, to nepavyko, įsivėlėm į pozicinį žaidimą, kuris yra parankus jiems ir tikrai turi tokią savo specifiką, kur kažkiek, tai sakau, kas liečia derinius, nu, kažkur tais nukerta, numuša ir jeigu tu kažkur sudvėjoji, kamuolys nevaikšto, įsiveli problemas. Ir reikia pripažinti, kad šiandien turbūt pirmą kartą turėjom daugiau problemų puolime negu gynyboje. Tai dėl gynybos kažkaip gal galvoju, kad tikrai vyrai darė neblogą darbą, tik tais vėl puolime kamuoliai. Ąžuolas Tubelis, pirmus tris kėlinius, sakykime, ganėtinai ar pasyviau atrodė ir tada fenomenalus ketvirtasis kelinys, kur aišku, turbūt ir pagrindinis faktorius buvo, ar gal kažkoks ir jūsų akcentas buvo po trijų kelinių Ąžuolui, kad būtų agresyvesniam pačiam, ar čia, sakykime, pačio krepšininko iniciatyva? Ne, aš kažkiek tais bandėm iš tikrųjų pradžią galbūt žaisti, kamuolys iki jo gal vietomis neprėjo, kažkiek į greitos pražangos jį išmušė iš rotacijos tų minučių, bet tai, ką jis padarė ketvirtam ketvirtį, nu, tai yra, tai parodo apie žaidėjo potencialą. Tai smagu, kad jisai čia tikrai toj Klaipėdoj sugeba atsiskleisti, sugeba parodyti charakterį tada, kada reikia, kautis iki galo ir būti to X faktorium rungtynių. Tai tik tais belieka man kaip treneriui pasidžiaugti. Gera forma Klaipėdos Neptūno, geri rezultatai pastaruoju metu, jeigu neklystų 5 pergalės iš pastarųjų 6, bet CIF LKL, kur dar galbūt jūsų akimis, ką viešai galit pasakyti, kur galvojat dar komandos rezervai? Rezervų visą laiką yra. Galbūt šiandien kas gal buvo kažkiek džiugino šiek tiek gynyba, kuri būdavo mūsų problema. Strigom polime, balansą atradus, polimas gynyba kažkur tais vietomis. Tai išmok žaist su didesnė rotacija. Tai kažkas, aišku, smagu, kad Ąžuolas tikrai atėjęs mums tokią davę situaciją, kad iškritus Pacevičiui mes turim, kad žaidžia penktoj. Tai vėlgi nebuvo dėlis praradimas mum, tai čia vėl tik parodo, kad nu, vis dėlto reikia turėti ilgą solelį, nes sezonas yra ilgas. Tai dar, sakau, trūksta to viso, nes susirinkę visi esam, gal kokia tikrai gerą savaitę, truputėlį daugiau, tai išmok, sakau, žaisti visiems, bet man labai smagu, kad iš tikrųjų visi 11, kurie buvo aikštelė, visi nešė savo indėlį ir visi buvo svarbus, jei kažkas ir taškų nepelnė, tai gynyboje atidirbo, tai manau, tai yra komandos stiprybė ir su šitu mums reikia toliau važiuoti. Ir paskutinis klausimas, tai rungtynių ilgosios pertraukos metu buvo Citadelė KMT, Karalius Mindaugo taurės burtai ketvirtfinalio. Kaip vertinat varžovą, kokie jūsų komentarai? Kiek girdėjau, Lietkabelis. Taip. Tai nu, bus Lietkabelis. Tai, nu, ką mes čia galim padaryti. Tikrai nenoriu rinktis aš nei varžovą, nei ką. Yra Lietkabelis, bandysim žaisti prieš Lietkabelį, tai tiek tik galiu pasakyti. Apie rungtynės nepasakyčiau, kad jūs buvo labai mums blogos. Ta prasme, neblogai žaidėm gynyboje, du kėlinius susitvarkėm ir su Tubeliu, viskas ten buvo lyg tai gerai, bet, sakau, nesprendžiam kitokių klausimų. Daug prie jų rungtynių, visi varžovai mato, kas mums netinka, dirbam, bet turbūt visi matot mūsų problemą. Manau, plika akim įmatoma. Ir prie tos situacijos, palyginus dar, sakau, šiandien trys žaidėjai realiai žaidė ant lygos ribos, kaip ir treneris. Tai pagal idėją, pagal tą žaidimą, jeigu sakyčiau, žinai, kad klausot kaip, tai nu, tikrai aš manau, ir žiūrovom gal nebuvo tokios blogos rungtynės, kontroliavom visas, bet matot, galia yra labai paprastas. Dalykas, neįmeti tau, įmeta, neįmeti tu, įmeti tau, bet
Bet šitam dalykai, žinot, kad aš sakau, visą laiką mėgstu tokius, kaip sakydavau, Lietuvo išeškus tau iš knistukų, tų karalius toksai, žinot, sireika ir išeškus. Tai nu, negaliu aš padaryti su komanda, blemba, tų dalykų. Aš su žaidėjai išnekėjau ir paskutinėje ataka viskas. Jau nebent reikia žingsnį po žingsnį viską pasakyti, gal mes padarytum, bet kas liečia žaidėjui, reikia paimprovizuoti, mes to neturim. Ir tai tikrai mums sunkina tą žaidimą, o taip tikrai, aš galvoju, neblogai mes žaidėm ir gynybų įtvarkėmės, viską tikrai neblogai, tokių daug kvailų, kaip sakant, klaidų, viską, bet tai va. Kiek apskritai patenkintas ar nepatenkintas į žaidėjų žaidimų šiandien ir dar toks? Tai aš jau atsakiau turbūt. Aš turbūt šitą klausimą atsakiau ir kur matosi mūsų bėdos, aš matau ir žiūrovai, manau, paprasti žmonės mato, kad jeigu komanda nori, kaip sakant, aš nešneku jau net labai aukštai, nori bent į šešetuką, net į tą aštuntuką patekti, nu, aš manau, tie žaidėjai, žinot, jie nekalti, kad, kaip sakant, tas maikas, nu, nėra, jie pirmin numeriai. Nu, da, tas, kaip sakant, Ivanas da kartais, bet nu, jie absoliučiai nekontroliuoja, absoliučiai. Situacijos, kur tokios, kur matomos yra, kur reikia sustoti, parodyti derinį su jais, nu, turi pastoviai būti aikštelė, reikia paskui žankos vežiuoti. Tai, manau, tai labai matosi, žinot, ir mes tikrai, nu, aš kaip mes šiekėjom ir su komandos vadovais viską, nu, mums reikia kažko, tai iš to vieno žmogaus kažkokio, ne tokio, aišku, kai buvo praeitis klyno, tokio nerasim. Bet kažko tai, kad nu, būtų, kaip sakant, užtikrintas. Va, žiūrėkit, labai paprastas dalykas prie lygaus rezultato įsikeičia ir mūsų maikas, nu, absoliučiai 5 metrai laisvas. Tai, nu, esmė yra meistriškumo klausimas. Taip, turbūt ir detalės labai gal nelenant, bet ir labai daug epizodų pasistebėjo, kad Ivanas Gandija Rosa ėmės iniciatyvos, kas yra gerai, bet dažnai tai darė prieš Ažalo Tubelį rungtynių pabaigoje, kur tai irgi turbūt nėra pirmas. Nu, tai mes tą patį išnekėjom, kad nu, 2,8 metrai įsiveržė, eina, nu, aš grįžtam prie to, sprendimų prieimimas. O sprendimų prieimimas yra, sakau, tai patyrimas yra. Tai yra patyrimas žmonės ir žinot, ir aš kartais yra nepatyręs ar koks žmogus ten biškai, kaip sakant, nėra toks labai galvotas, bet jeigu stiprus fiziškai, jis gali sau leist. O čia, kaip sakant, nei taip, nei taip, nėra nei to šalto proto, nei to fiziškumo, nei to greičio. Na, sakau, mums labai paprastai, aš galvoju, Klaipėda labai keista, kad jie taip kentė ilgai mūsų tą žaidimą. Aš galvojau, kad jie daug anksčiau pradės tą. Ir mes tik tai buvom pirmam kelnį, padarėm vieną epizodą, pavyzdinį, nežinau, kodėl mes daugiau nedarėm. Nežinau. Aš sakau, žinot, taip nekaltinant nei žaidėjų, nei ką, aš su vyrais, dabar šneku vyrais, sakau, kad pas mumi komandų realiai nu, nėra žaidėjų, kur gerą turi labai driblingą ir nėra žaidėjų, kur turi labai gerą perdavimą. Suprantat, iš tų visų dalykų gal netgi Edvinas prie pick and roll'o daugiausia tokius perdavimus, nors šiandien irgi buvo visko. Tai aš sakau, tai esmė yra labai mažai pasirinkimo, jeigu tu ir kamuolį kaip sakant, blogai vėdėsi ir perdavimo nemoki, tai čia lieka, nežinau, be mušimo žaisti. Bet vis tiek perdavimą reikia duoti. Tada dar apie gal kažkiek linksmesnius dalykus, tai ar stebėjot per pertrauką KMT burtus ir kaip vertinat? Tai mano krikštų dukra ten kaip tik Alkale buvo, tai aš mes nepasijungėm. Ir savo, tai kaip ten rašau, Šiauliai galvojau, kad mumi, kaip sakant, terzina. Bet visumoj mes tokį kaip sakant, sėkminga gal komanda ant šito, bet žiūrėkit, aš manau, nemažiau džiaugiasi ir Šiauliai. Nes tai, bet esmė yra gerai, kad viena komanda tokia bus, kaip sakau, ir Šiauliuose mes buvom ta komanda, tokia juodas arkliukas, kurie nuvažiuoja, niekas ten jų nespaudžia, žaidi, tai ar bus Šiauliai, ar tai Jonava bus, tai nu, neįdomu. Nuvažiuoja ir tu kauniesi, nes jau tu padarei virš galvos. Neklausi to klausimų, kada šitą pildysimės. Tai kad kiekvieną kartą jau paklaustas tas. Ir ką aš atsakau? Atsakau, kad kai bus žaidėjai pildysimės, visumoje reikia.
reikia ir mes šnekam, bet žinokit, aš jums sakau, nu, nerandam mes kažko tai tokio, kad kardinaliai paimčiau žmogų ir nu, vis tiek noris, jeigu tu keiti žmogų, kad jis atėjęs į tą komandą padėtų. Tai yra keli tokie variantai, bandysim, šnekėsim, žiūrėsim, nu, nes manau, iki švenčių vis tiek mes turim to laiko, iki pirmų rungtynių KMT reikia man būtinai tos sprendimus priimti.